kaip nuėjęs miegoti 5 ryto ir atsikėlęs 10 ryto, tai visai neblogai jaučiuosi. Lėkiu, pasimsim, bandysim pasimti siuntas iš pašto. Ir šiandien padarėm čatą su Čestovu ir Matu. Tai birželio pirmą savaitę bandysim pabūti 2-3 dienas miške. Na, tai čia toks kaip ir atskiri video, netikrasis 3 dienos miške. Tai galvojam kokią idėją. Tipo, aš prieš juos, išgyvenimas gamtoj, kažkoks minimalus biudžetas, tarkim 2-3 eurai, kaip jie sakė, dienai. Tai tarp asme, prieš tai mes susiperkam už tos 2-3 eurus kažką, mūsų išveža į mišką ir bandom išsisukti iš padėties 2-3 dienas. Arba pajung daugiau įrankių, mantos ir kas čia vyksta. Ir daryti truputį tokį rimtesnį pasibuvimą gamtoj. Tai dar nežinom, derinam kaip ką daryti, bus įdomu visai, manau. O aš kaip ir sakiau, savo 3 dienos miške tikrai padarysiu iki kelionės. Žinau, kad dabar jau subai augo, jau 17 tūkstančių. Na, bet dabar aš truputį busy, bet tikrai nusimatęs 3 dienelės skirti jums ir padaryti kažkur gamtoj video. Va, kas būna, kaip aš ten nueini pas gerą paštininkę. Eina savo, čia viskas iškino. 1, 2, 3, 4, 4 siuntiniai, kurių jau laukiu, nežinau, gerą mėnesį. Patarimas visiems. Jeigu perkate iš Amazono ir eBay'aus, atsiminkite, kad iš savo situacijos, kad nesvarbu, koks yra net telefono numeris užrašytas jūsų eBay'aus ar Amazono akaunte, bet svarbiau yra, su kokiu paštu jūs prisijungiate prie to eBay'aus ar Amazono. Ir tas paštas taip pat turi savo telefono numerį. Mano atveju aš turiu 3 elektroninius paštus. Ir vienas grinai yra toks skirtas eBay'inis, kur ten tik visi siuntiniai vaikšto. Ir tam pašte buvo nurodytas mano senasis telefono numeris, kuris jau buvo užblokuotos po pusės metų nenaudojimo. Kai aš minėjau dviratį aplink Skandinaviją, aš tą numerį palikau Kaune ir viskas, man jį užblokavo po pusmečio. Ir aš visai pamiršau, nežinau, ir tiesiog liko tas numeris tam pašte. Ir man visos žinutės ėjo būtent į tą telefono numerį, kad prekės atėjusios. O aš tai nieko nežinojau. Tai va, 1, 2, 3, 4. Esmė tame, kad tos darbuotojas nelabai arba ten gali, arba nelabai net nori, ir joms ten yra gan sudėtinga surasti tas prekes pagal vardą, pavardę ir adresą. Tai principe atkapstė visas šitas prekes pagal mano tą seną telefono numerį. Sako, jo, čia pas tave normaliai. Tai kontaktus jau pasikeičiau. Parke pilno žmonių, gražu, geras oras, bet užsibūt negaliu. Reikia lėkti namo sumontuoti vlogą. Aišku, čia galėčiau montuoti, bet ai, dar dėl drono žinių tikrai neturiu, nes tas, kas, mačiau, kad buvo klausimo, ar jau sutvarkė droną, nes kai skraidžiau aplink savo tą salelę prie Nemuno salos, tai aš skraidžiau ne su savo dronu, o pasiskolinau iš orlaivis LT. Man davė mini. O kelionę, kokį imsiu, tai nežinau dar. Pagalvojau, reikia praplėšti. Laikikliai, GoPro, GoPro lipdukai, GoPro stikas, dar vienas GoPro laikiklis. Šitas stikas turbūt best of the best. Va, toksai iš 3 dalių. Principiai iš 3 dalių pilnai užtenka filmavimui. Žinoma, čia pritaikytas GoPro reikalui, bet todėl tam ir pirkau adapteriuką, kuris užsideda ir viskas. Gali primontuoti bet kokią kamerą. Ir didžiausias bonusas, kad jisai telpa pilnai į kumštį ir pilnai bet kokią kišenę. Tai žiauri patogu. O 4 dalių beveik labai mažai yra išnaudojama.
kai kamera būna per toli, tai ir pats balsas būna per silpnas, tai man ir tai užtenka net kokį vieną dalį išsiskleisti ir va. Gerai, užtenka, biškį grįn oro gavau, reikia atliek namo. Celofano ir sugalvojau, kaip darysiu su savo tos sijono skylėm man baidarės. Tai labai paprastai. Iš šito išpjausiu du kvadratus, nes dviem skylėm reikės. Ir ant kraštų apklijuosiu dvipusę velkro juostelę. Yra tas 3M velkras, tai jis ten stiprus. Ir gerai prisiklijuoja, tai vieną pusę užklijuosim ant sijono. Kitą pusę užklijuosim ant šito celofano ir tiesiog taip panešau prisiklijuos ir bus gražus kvadratinis užsidengimas. Jeigu reikės man skylės, aš tą velkrą atplėšiu ir viskas. Tai manau bus pats optimaliausias variantas. Savaitės pabaigoje turėčiau gauti jau tą juostelę ir pasidarysim update'ą. Ir pabaigiau su savo vandens pūslėm 3 litrinių. Tai 3 pūslės sulopiau. Nu, ta prasme, ten buvo mažas skylutės. Tai užklijavau paprastas. Štai va tokius. Šiaip čianais yra dviračio padangų lopai, bet gera guma. Tai dėjau lopelius ir dar ant viršaus power tape. Tai čia tikrai laikys, nėra to spaudimo tokio. Normaliai. Ir tai kai kur net nebuvo jokių skylučių, bet toks buvo įtartinumas, tai ant viršaus power tape užsiklijavau. Nes šiaip šitas camelbackas yra nepigus reikalas. Tokį 1-3 litrų nusipirkti kainuoja nuo 40 eurų ir plius. Aišku, ten eina jau sukuprinyti ir panašiai. O aš iš eBay'aus prisipirkau į papigiai ten gal po 5 ar 7 dolerius. Bet aišku, atrodo tokie pavargę labai, nes Afrikoje atitasiau aš jos normaliai. Wow. Pamiegojau. 9:30 dabar. Laikas dabar montuot video. Montavau. Dabar sąlyginai laisvas laikas. Atsiminiau, kad dar, kai man buvo koks 16 metų, gal 17, aš nusipirkau šitą knygą, Išlikimo vadovas, labai gera, nuo realiai išgyvenimo gamtoj, nuodai, maistas, stovyklavimas, nu, žodžiu, viskas. Žiauri gera knyga, tai manau, reikės pasisemti idėjų sekančiam video 3 dienos miške ir taip pat gal ir reikės kažką pasisemti idėjų Čestovo video kartu, kai mes darysim. Nes čia vis tiek yra tų visokių ir ginklų darimo parodymų čia. Ir ta prasme, plaustai, namukai, viskas, ta prasme, džiauriai gera knygelė. Dabar net nežinau, kurią reikėtų nusipirkti, bet aš atsiminu, nuėjau knygyną, aš mėgstu į knygyną nueiti. Man knygynas tai yra chill zona ir tiesiog aš mėgojas pasižiūriu, kokių knygų yra gerų. Ir šitą pamačiau, tai iš karto pasiėmiau. Dabar tai turbūt ją galima gauti tik tais bibliotekose, bet vadinasi John Wiseman, Išlikimo vadovas. Tai nežinau, gal dar kažkur webe galit ją nusipirkti. Bet kas mėgsta gamtą, kas mėgsta paturistauti, tai labai daug geros informacijos galite rasti. Reikės ją pasivartyti, baiginėjau varškę valgyti ir viskas, man jau koma. Visgi, kai sakiau ryte, kad mėgau 5 valandas, tai dabar jau jaučiasi. Už jus ir iki.